Dienos klausimas. 13:07, sveiki gyvi, prie mikrofono Aurimas Perednis, prie pulto Karolis Mankauskas. Mes pradedam dienos klausimą, kaip visada tiesiogiai, studijos telefonas 2431431, Vilniaus kodas 85, ar bažnyčia pasirengusi išsivalyti nuo seksualinių nusikaltimų. Apie tai kalbėsimės vis dažniau skaitant ir girdint atviresnių pasakojimų ir liudijimų apie galimus seksualinius nusikaltimus, kuriais kaltinami katalikų bažnyčios dvasininkai. Žurnalistinį tyrimą atliekančiai redakcijos žurnalistei Birutei Davidonytei pavyko išsiaiškinti, jog prieš kiek daugiau nei 20 metų Kėdainių rajone dirbęs kunigas galėjo prieš nepilnametę naudoti seksualinę prievartą. Katalikų bažnyčios vadovai žada tai ištirti, kviečia nukentėjusiuosius tokiomis istorijomis dalinti su įkurtomis bažnyčios struktūromis. Tad kaip visą tai vertinate jūs? Kaip vertinti tiek šias istorijas, tiek bažnyčios reakciją į jas? Ar tai keičia požiūrį jūsų į šią instituciją? Junkitės prie mūsų, kaip visada, laida tiesiogiai, balsuokit mūsų interneto portale ir temą pradedam drauge su redakcijos žurnaliste Birute Davidonyte. Sveiki, Birute. Sveiki. Jeigu dar apie istorijos esmę, kurią vakar jūs publikavot portale Delfi, jeigu taip vienu sakiniu moteris jums papasakojo, kad jį patyrė dvasininko seksualinę prievartą, tai buvo prieš kiek daugiau nei 20 metų, kaip ten buvo, Birute, viskas? Tai taip ir buvo. Moteris paliudijo, kad ji turėjo seksualinių santykių su kunigu prieš savo valią, kai buvo 16 metų, ji buvo tos parapijos, na, gyveno toje parapijoje, kurioje pamaldas laikė kunigas, kurios klebonu buvo kunigas Romualdas Ramašauskas. Ir ta moteris, na, pasakojo tiek apie patį įvykį, tiek apie tai, kaip tas įvykis paveikė tolimesnį jos gyvenimą, kaip žodžiu, jaučiasi auka nusikaltimo po tokių įvykių, kaip jautėsi kalta daugybę metų ir kaltino save, o ne kunigą dėl tos istorijos. Tai vat istorija, jeigu trumpai, ir buvo tokia jos. Ar tai pakeitė gyvenimą tam kunigui, bent jau kiek aš skaitydamas dar pamenu, kad ir šiuo metu kunigas nėra dirbantis, einantis savo tarnystę? Jis formaliai vis dar yra klebonas, tiesiog kadangi dabar yra susirgęs ir negali dėl ligos eiti savo pareigų, tai yra paskirtas kitas kunigas toje parapijoje, Raseinių rajone esančioje parapijoje. A, ne dėl šitos dirba. Istorijos, čia taip, kita. Taip, bet formaliai jis vis dar yra klebonas, jis nėra atleistas iš tų pareigų ir viskupijos puslapį vis dar rasti jo kontaktus kaip klebono. Tai bet dabar vakar Kauno arkivyskupas paskelbė, kad bus pradėtas tyrimas dėl šitos istorijos ir kad bažnyčia, na, ištir šitą istoriją ir kunigo veiksmus. Mes per šitas dienas sulaukiam nemažai laiškų, palyginus tikrai nemažai laiškų apie tą patį kunigą, įvairių situacijų žmonės, kiti parapiečiai, kurie gyveno toje parapijoje, kur klebonavo kunigas, taip pat rašo apie įvairius kunigo, na, problemas su alkoholiu. Viena moteris netgi parašė panašią istoriją apie tai, kad 10 metų vaikas patyrė pirmą bučinį su kunigu. Tai tų istorijų. Tai gali būti ne pabaiga, tai ką jūs paviešinote, tai gali taip paskatinti ir kitus žmonės prabilti. Dar Mariu, priimkim prie pokalbio mūsų klausytojas, skambina. Sveiki, Mariu. Sveiki, Aurimai. Aš va tokį dalyką norėjau pastebėti, kad visų pirma, aš nesuprantu, kodėl šitokiais dalykais neužsiima policija, kodėl pati organizacija save tyrė. Čia yra nesąmonė, nes kaip organizacija pati save tyrė, tai aišku, finale nenori gadinti savo reputacijos, tai finale, aišku, sugalvos arba nutilės, arba užvilkins procesą, arba iš vis ten kažkaip numulins. Nes čia gali būti ir blefas ir iš aukos pusės, reikia nepamiršti. Jūs netikit, kaip tam posakį, varnas varnoje akies nekirs. Jo, šitais bairiais aš netikiu, ir čia yra elementari logika. Tokias dalykas turi išsimti profesionalai, tokie kaip policija, o ne visokie vidiniai. O kitas momentas, minutė, aš dar noriu pastebėti, kad potencialiai katalikų bažnyčia niekada gyvenime nesugebės įveikti šitos problemos, todėl kad jie yra pasirašę celibatą. Tai yra nesąmonė, jie niekad vyrai neišlaikys šito dalyko, jie visada turės kažkokį seksualinį potraukį, nes tai yra vyrai. Mes esam vyrai, mes žinom, ką tai reiškia. Ir jie pastoviai skęs šitos skandalos. Supratau, celibato naikinimas įspręstų šitą problemą, jūs manot, Mariau, taip?
Gerai. Supratau. Gerai, dėkui jums. Galėsim ir apie tai truputį pakalbėti, bet Birutė, noriu sureaguotumėt jūs į tą dalį, kur klausytoja sakė, ar policija to netiria, nes na, netikima, kad pati bažnyčia pajėgi visą tai ištirti ir išsivalyti. Ne visais atvejais policija to netiria, tiesiog, kai mes kalbam apie seksualinį smurtą prieš nepilnamečius, tie patys psichologai sako, kad labai dažnai nutinka taip, kad žmonės prabyla po įvykių praėjus tik daugeliu metų, kai patys suauga, kai praeina tam tikrus gyvenimo etapus, jeigu prabyla iš viso, nes prakalbinti žmonės šitoje istorijoje buvo be galo sunku, tai tiesiog kartais žmonės prabyla tada, kai jau būna su jais senaties terminas ir teisėsauga, tarsi tų nusikaltimų patikrinti jau nebegali. Tuo tarpu bažnyčia, popiežius yra panaikinęs senaties terminą tokiam nusikaltimam, taigi nesvarbu, kiek metų praėjo po nusikaltimo, bažnyčia gali daryti savo tyrimą ir tirti tą istoriją. Bet mes turėjom įvairių istorijų nagrinėdami kunigų nusikaltimus pastarosius pusę metų, kaip pavyzdžiui, policija ištyrė ir buvo istorija, kur teismas, netgi aukščiausias teismas, nuteisė vieną kunigą už dviejų pirmokų tvirkinimą. Ir bažnyčia niekaip į tai nesureagavo, tas kunigas po šiai dienai, nuteistas prieš, ten, man atrodo, 18 metų, po šiai dienai jis dirba kunigu toliau ir tarsi teisėsauga ištyrė, teismai aukščiausiai valstybei priėmė sprendimus, bet bažnyčia pati niekaip nesureagavo. O ką sako hierarchai, beje, ką jums sako, jeigu šitą klausimą teko užduoti? Taip, šitą klausimą teko užduoti, nes tiesą sakant, pats popiežius Pranciškus yra pasakęs, kad na, už tokį nusikaltimą nuteistas, tokį nusikaltimą padaręs kunigas nebegali toliau eiti savo pareigų. Tai mes klausim, o kodėl eina Lietuvoje, pavyzdžiui, toks kunigas savo pareigas. Ir buvo atsakymas, kad tai seni laikai, tada buvo kitaip vertinama ir dabar sakė, kad biskupija, čia Panevėžio biskupija dirba šitas kunigas, kreipsis į Vatikaną dėl išaiškinimo ir jeigu Vatikanas pasakys, kad jis negali dirbti toliau, tai jie nušalinčių tą kunigą, tai mes vis paklausėm, ar jie jau kreipėsi, sakė, kol kas kreipėsi, bet atsakymo dar negavo. Na, prisipažinsiu, ta dalis apie celibatą, kur nuskambėjo Mariaus klausimai. Jeigu turit klausimų, istorijų, drąsiai skambinkit, dalinkitės 2-4-3-1-4-3-1, matau, žmonės rašo, to įprieisim prie komentarų, bet ta dalis, Birutė, kur nuskambėjo, nu, maždaug celibato panaikinimas įspręstų šitą problemą. Prisipažinsiu, aš irgi panašiai galvoju. O kaip jūs galvojate? Iš tikrųjų, aš nežinau, čia tikriausiai dar reikėtų kalbėti su psichologais, kurie geriau išmano šitą dalyką, bet taip, ko gero, seksualinio smurto galbūt sumažėtų, jeigu kunigai galėtų turėti šeimas. Aišku, kartais ir dabar yra juokaujama, kad jeigu visi kunigai, kurie turi vaikų, išeitų jų auginti, nebeliktų kam mišių laikyti, aš girdėjau tikinčiųjų bendruomenį tokių pasakymų, bet nu vėlgi mes nenagrinėjom to. Mes nenagrinėjom kunigų ten atvejų gyvenimo celibato pažeidimų, jeigu tai nėra pasaulietinės teisės pažeidimai, nes man atrodo, čia ne mūsų reikalas, taip tariant. Bet gali būti, kad ta problema pasikeistų, tik tai man atrodo, kad bažnyčios, na, tokioje institucijai, žinot, pokyčiai vyksta labai lėtai, kartais šimtmečiais. Ir kad bažnyčia atsisakytų kažko, nors pedofilijos skandalai įvairiose pasaulio bažnyčiose jau tikrai pastarosius kokius 20 metų ypač aktyviai yra keliami ir žurnalistų įvairiose šalyse, daugybė tyrimų buvo daryta. Bet vis dar tos nuostatos neatsisakoma ir man atrodo, jeigu ir bus atsisakyta, tai tikrai pakankamai daug laiko tam reikėtų. Jeigu aš neklystu, o klysti aišku galiu, bet kiek pamenu iš istorijos, celibatas atsirado ne kaip kažkoks, žinot, biblinis ar religinės dogmos atitikmuo, bet iš labai pragmatinio intereso dėl turto, kad paskui, na, žodžiu, bažnyčios turtas nevaikščiotų po kunigo artimuosius ir giminės, kad jį pavyktų išlaikyti ir dėl to kunigams nebuvo leidžiama tuoktis, bet įtraukim tik vardą, pasakykit, kas Algimantas. Algimantas. Miel Algimantai, važiuojam. Na, aš papildysiu, celibatas atsirado dėl to, kad reiškia, Romos popiežius vienas išreiškia požiūrį, tas, kuris įvėjo celibatą. Kad kunigai kaip ir Kristus irgi nebuvo sukūrę šeimos, kad jie būtų panašus į Kristų šitą prasme. Nu, supratau, dar tą motivaciją praturtinat gerai, bet dabar grįžkim prie tų seksualinių nusikaltimų, kurie pasivėja po 14 metų kunigus. Kaip jūs į tai žiūrite, Algimantai?
Aha, dingo mūsų klausytojas, jis tik turbūt papildyt norėjo. Ką rašo kiti mūsų biurute klausytojai? Kodėl žmonės tyli, klausė Lina. Matyt, rodo jūsų tyrimas, kad ne visi tyli. Ir šita moteris, kurią jūs pakalbinot, netylėjo. Sakot, vis daugiau žmonių netyli ir jums parašo. Aišku, galima klausti iš kitos pusės klausimo, kodėl tiek metų tylėjo, kas paskatina žmonės prabilti? Aš turiu atsakymą iš tą klausimą, kažkokį atsakymą iš patirties bendraujant su aukomis, nes tikrai teko bendrauti per pusę metų ne su vienu žmogum, kuris nukentėjo ir vis dėlto atsisakė kalbėti, atsisakė liudyti. Ir šitoj temoj baimė žmonių kalbėti yra didžiulė. Man atrodo, klausytojai iki galo labai sunku nesusidūrus net įsivaizduot, kokio lygio tai yra baimė, todėl kad yra bijoma ne tik pasmerkimo iš kunigų, bet ir pasmerkimo iš bendruomenės. Pavyzdžiui, įsivaizduokime, jeigu žmogus gyvena kaime ir jo bendruomenė, na, yra pakankamai religinga ir dažnai nutinka taip, netgi mes nagrinėjom tokius atvejus, kai bendruomenė stoja ginti kunigo, eina į teismo posėdžius. Net kai kunigas pripažįstamas kaltas, bendruomenė sako, kad čia yra pasakos, netiki istorijom, kurios yra susijusios su kunigais, tai dalis bendruomenės na, gali pasmerkti tą auką, tą žmogų ir tokioj atmosferoj pasiryšti paliudyti, pasiryšti kalbėti, žinant, kad tave galbūt atpažins, identifikuos ir taip toliau. Na, aukoms iš tikrųjų yra baisu ir man atrodo, kad mūsų visuomeniai dar yra to aukos kaltinimo tendencijos, kur mes vis tiek puolam abejoti aukomis, abejoti jų pasakojimis. Žinoma, kad aukų pasakojimus reikia tikrinti, bet kartu net ir tais atvejais, kai yra galutiniai teismo sprendimai, vis tiek aš girdėjau tokį va dabar jau šiais laikais pasakymą, kur vienos parapietės paklausė, kaip jį vertina kunigą, kuris yra nuteistas už pirmokio tvirkinimą, jinai pasakė, netikime mes šitom pasakom. Tai čia taip apie teismo sprendimą jau kalbėjo. Taip, ir tam tikrose bendruomenėse dvasininkas yra nuo senų laikų autoritetas ir tą autoritetą sunku žmonėm kažkaip tai pagalvot, kad jis gali būti tam tikrose aplinkybėse visai nieko bendros autoritetų neturintis, bet įrodomumo prasme, Birutė, vis dėlto šitos istorijos yra, na, nežinau, minus 10, 20, 30 ar dar ankstesnių metų. Ir jas įrodyti teisinė prasme yra be galo sudėtinga, nes ir ta jūsų istorija, kurią mes pradėjom šitą laidą, žinot, moteris teigia, liudyja, pasakoja, detalės galbūt kažkokias pasako. Žmogus, kurį jį kaltina, jis viską neigia, nieko nebuvo, nieko neatsimenu, nesąmonės ir taip toliau ir panašiai. Ir kaip dabar visą tai įrodyti, ir kaip elgti su šita informacija, kuri, žinot, įrodymo prasme yra, nu, nežinau, gal teisininkų mes neturim, bet vos nebeviltiškoj situacijų įrodomumo prasme. Taip, man atrodo, bažnyčios tyrimai, jie truputėlį kitokią teisę vadovaujas, ta prasme, jeigu yra liudijimas ir jeigu yra bent keli liudijimai, na, jie gali nustatyti, kad tikėtina, kad tai buvo. Tai kartais taip yra. Nereikia tų grandinės visų įrodymų, žinot, jo, matė žinot, tyrimai visokį ir taip toliau. Šiuo kunigo atveju tai jau ne pirmas tyrimas, prieš jį jis buvo anksčiau. Lygiai taip pat bažnyčios tyrimas buvo dėl santykių su kita nepilnametė mergina. Buvo anksčiau netgi teismo sprendimas prieš jį dėl smurto prieš vaikus. Tai kai tu sudedi visą tą kontekstą, kad tu labai panašių kaltinimų kunigas sulaukė nebe pirmą kartą iš ne vieno žmogaus, jeigu dar atsiras liudimų, na, tada, kai liudija daug žmonių, na, yra kažkaip sudėtinga pasakyti, kad tai yra netiesa. Tai bažnyčios tyrimui, skirtingai nuo teisėsaugos, šiaip jau užtenka kelių žmonių liudymo, na, ne vieno žmogaus liudymo, netgi ir šitos moters atveju yra liudininkas, nes toje situacijoje dalyvavo ir kitas kunigas, ten jie matė, jinai paliudėjo, kad kitas kunigas matė, kaip jie užsirakino bute, ir taip toliau, tai vat, yra liudininkų, kurie gali apie tai. Gali padėti, sakykime, atskleisti tikrovę, atskleisti tiesą ir paliudyti, ne tik tai, sakykime, tai buvo dviejų žmonių kažkoks tai uždaras reikalas, Bronius sako.
Išgyvename dabar tai, turiuomenį viešumą, kas Amerikoj vyko prieš 30-40 metų. Peržiūrėjau šią temą nemažai dokumentinių filmų, tyrimų, kurie vyko Amerikoj, kur net įkurtos organizacijos su teisininkais nukentėjusių nuo seksualinių kunigų pedofilijos, seksualinių nusikaltimų. Mano supratimas iš dokumentikos toks. Visada atvejai atsiremdavo į hierarchijos abejingumą arba norą šiuos kaltinimus užmaskuoti. Atsakingus laikau tik hierarchų, sako Bronius. Ar jūs jaučiat, Birutė, kažką panašaus, apie ką Bronius šneka? Tame yra, manau, tiesos, nes mes nagrinėjom labai daug atvejų sistemiškai, ta prasme, nagrinėjom, kaip pavyzdžiui, yra hierarchai reagavo, kokius tyrimus darė į anksčiau paviešintus įvairius seksualinius smurto atvejus, kaip tie tyrimai baigėsi. Nu ir Vilniuje mes turėjom visai netokią labai seną istoriją, tik dabar vat, paklausėt, kuo tai baigėsi, gal padėtumėt prisiminti, ko baigėsi, nieko dar. Kas baigėsi, nieko dar tyrimas. Bažnyčiai reikia daug laiko, kaip sakiau, tie tyrimai kartais užima kelerius metus, kol yra priimamas kažkoks sprendimas Vatikane ir panašiai. Tai, bet ką mes pastebėjom, kad hierarchai, viskupai reaguoja dažniausiai tik tada, kai tos istorijos iškyla į viešumą. Ir tada yra sakoma, kad na, jie nieko nežinojo apie tokį kunigo elgesį ir taip toliau, bet kaip pavyzdžiui, mes matom, kad tie patys parapiečiai, parapijoje yra žmonių, kurie patyrė kažką panašaus, žino, visas kaimas kalba ar ne apie tai, o viskupai nieko nežino. Tai tas atrodo, na, labai keistai ir dažnai yra susidurimas tokiais atvejais, kai jau žiniasklaida iškelia, tada yra praėjamas tyrimas, tada yra kalbama, tai tada to paslėpti jau nebeįmanoma. Bet kol viskas vyksta kažkur tyliai, kol nieks neiškyla į viešumą, tol tarsi galima tai ignoruoti, toks tarsi yra tas požiūris, arba galima perkelti. Taip sakant, savo iniciatyvą nelabai norima tų skalbinių skalbti viešai, o gal net ir labiau po kilimų sušluotas dulkės, kurios kartais kyla vienose ar kitose bendruomenėse, tai jūs jaučiat, kad yra tame hierarchų tam tikro tokio, žinot, pasyvumo turbūt norint išsiaiškinti, bet aišku, matom ir tas struktūrinės iniciatyvas, kur kuriamos ar Vilniaus arkiviskupė ar Kaune, vat kalbam apie tas iniciatyvas, kuriomis lyg ir sudaromos kažkokios anoniminės linijos tikintiesiems papasakot apie tai ir galbūt kažkokį tai, žinot, pagimdyt tyrimą. Taip, man labiausiai strigo vieno vyskupo reakcija, kai aš kalbėjau apie tą kunigą, kuris buvo teisiamas už mergaičių tvirkinimą ir kai vyko teismo procesas, vyskupas netgi rašė laišką prokurorui ir su tokiais argumentais, kad čia kunigo tyrimas prieš kunigą teisėsaugos yra kunigo persikėjimas. Tai netgi mes kartais matom ne tik abejingumą, bet ir tokia gynyba iš viskupų pusės, ir tai būdavo anksčiau bent jau, dėl tų iniciatyvų pasižiūrėsim, kaip jos suveiks, kiek mes kalbėjom su nukentėjusiais žmonėmis, šiaip jau yra labai nepasitikima bažnyčios institucijomis, nepasitikima, kad bus pasiektas kažkoks teisingumas, kad nukentėjusių duomenis nebus atskleisti, kad jie bus saugus, kreipdamiesi į bažnyčios institucijas, ir va čia susiję su tuo pačiu požiūriu, kad na, tarsi anksčiau viskupai sureaguodavo išskirtiniais atvejais tik tada, kai tos istorijos būdavo paviešintos ir tada nukentėję, na, kai viskupai sako, mes pradėsim tyrimą, mes įsiaiškinsim, nukentėję nežino, ar jie yra saugus kreipdamiesi į tas institucijas, į bažnyčią, ar jie pasieks kažkokį rezultatą, ar nepasieks. Tai kol kas, bent jau kiek aš matau to pasitikėjimo ir kad būtent ateitų pas vyskupus ir jiem papasakotų apie savo patirtį, tokio dalyko kol kas daug nėra iš nukentėjusių pusės. Nes savo klausytojų klausimą, ar jie pasitiki bažnyčia, 32% spaudžia mygtuką taip, 47% ne ir dar 20% renkas variantą sunku pasakyti. Tokios yra, tokios, žinot, emocinės reakcijos į tai, ką žmonės girdi, kaip vertina visus ir šiuos, ir turbūt platesniam kontekste vykstančius dalykus, nes vis tiek, na, vyksta tam tikra pasaulyje turbūt ir sekularizacijos banga ir tos tradicinės institucijos, tokios paternalistinės institucijos, jos kažkaip neatsilaiko su tuo sąlyčiu, su viešumu, su tuo deguonimis, su pasaulio kaita ir matyt, daugelį bažnyčių mes matom labai panašus procesai, čia Lietuva neišimtis ir Lenkija ir Jungtinės Amerikos valstijos ir Vakarų Europoje, tai yra kažkokie tokie bendri procesai vykstantis, kurie, kuo pasibaigs, Birutė, kaip jums atrodo?
Man atrodo, kad labai priklausys nuo pačios bažnyčios reakcijos, kiek ji norės keistis. Tai yra viena nuo tokių uždariausių institucijų, bet kartu tai yra institucija turinti labai stiprų moralinį pagrindą, juk tai yra bažnyčios mokymas apie tai, kas yra moralu, kas nemoralu ir taip toliau. Ir dėl to man atrodo, kad kunigas, kiekvienas kunigas, taip, jis be abejo yra žmogus, bet jis turi atitikti aukščiausius moralinius reikalavimus, nes jis iš sakyklos tą pasakoja kitiems žmonėms. Tai vat, jeigu bažnyčia vis dėlto neįsivalys nuo tokių kunigų, kurie yra padarę nusikaltimus, kurie yra nuskriaudę pažeidžiamus žmonės, nebūtinai tik seksualiai, finansiškais nusikaltimais ir kitaip, yra daug ir sukčiavimo atvejų, kuriuos mes nagrinėjom. Tai, na, tada bažnyčia tikrai praras savo pasitikėjimą ir kuo toliau, tuo labiau degins tą savo įtaką kažkokią, bet jeigu vis dėlto, na, bažnyčia nuspręs, kad jiem gal svarbus ne kunigų skaičius, o kokybė, tada, man atrodo, po truputėlį yra įmanoma tą pasitikėjimą tos dalies visuomenės, kurie yra tikinti susigražinti. Kągi, dėkui, Birutė Davidonytė, redakcijos žurnalistė, buvo su mumis, su ja startavom, junkitės prie mūsų diskusijos, matau, tą darot komentaruose. Dainius sako, baisus dalykas, kurie dėjos Amerikoje su katalikų kunigais ir tų baisumų dangstymų, puikiai parodė filmas Spotlight. Ką rašo kitas klausytojas, o tai kunigai per prievartą turi būti kunigais, prievartauja ne tik kunigai, o celibatas nepadės, viskas priklauso, kaip tu nelaikai savo ir daug taškis. Ramūnas celibato nepanaikins, nes tai yra surišta su bažnytinio turto praradimu ir tokiom rizikom. Justas, bažnyčia jau seniai nebe bažnyčia, o kažkoks neaiškus uabas. Arvidas, tai daug ką galima pasakyti, o kur taisyklės, kaip parašyta, klausia Arvidas. Na, Arvidai, galbūt jūsų klausimų mes startuosim kitoje laidos dalyje, pabandysim paskambinti Kauno arkivyskupui metropolitui Kęstučiui Kėvalui, o tuo tarpu lauksim jūsų skambučių reakcijų apie bažnyčios seksualinius nusikaltimus ir kaltinimus jais diskutuojame, kiek tai jūs, kaip jūs tai vertinate, kiek tai gali kenkti bažnyčiai, ar bažnyčia finale dangsto ar nedangsto tuos nusikaltelius, ką turėtų padaryti, kad jie pasitikėjimas išauktų. Likit su Žinių radiju. Dienos klausimas. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų 13.38. Čia dienos klausimas, ar bažnyčia pasirengusi išsivalyti nuo seksualinių nusikaltimų. Šiandien apie tai kalbamės ir girdėjom Birutės Davidonytės papasakotą istoriją redakcijos žurnalistės, kuomet moteris papasakojo daugiau nei prieš 20 metų Kėdainių rajone dirbęs kunigas prieš ją panaudoja seksualinę prievartą ir ta istorija čia taip pat katalizavo mūsų ir klausytojus ir įvairias kitas istorijas prisiminti susijusią su dvasininkais ir jų galimai seksualiniais nusikaltimais. Kas gi vyksta, kai bažnyčiai tai reaguoja, kaip tai vertina, kaip tai vertinate jūs ir ar jūs manot, kad bažnyčia pajėgi ir pasirengusi išsivalyti nuo tokių dalykų. 2-4-3-1-4-3-1 studijos telefonas Vilniuje, Žinių radijo programėlė taip pat atidaryta. Rašykit savo replikas, komentarus, istorijas į ją, dalinkitės ir junkitės, kurdami mūsų laidos turinį, ar jūs pasitikite katalikų bažnyčią. Toks klausimas užrašytas interneto puslapyje, galit į atsakyti trumpu balsavimu, galit atsakyti ir replikuodami šį klausimą, žiūriu, taip pat žmonės kartais parašo ir mūsų interneto puslapyje kartais savo repliką ar klausimą. Taigi, o mes mėginsim netrukus susisiekti su Kauno arkivyskupu metropolitu Kęstučiu Kėvalu, tuo tarpu dar kažkas iš klausytojų nori pirmiau arkivyskupo prisijungti. Sveiki, Audriau. Alio. Alio, sveiki. Sveiki. Sveiki, važiuojam, ką norėjot pasakyti? Norėjau pasakyti tiek, kad kunigų seminarija tai puiki vieta rinktis tiems žmonėms, kurie turi kažkokių polinkių ir nieko nestabaus, kad mūsų kunigai tokius dalykus daro. Ką daryt? Koks sprendimas, kokia išeitis, koks jūsų siūlymas? Šiaip gyvenam tokiam 21 mokslo amžiui ir man keista, kaip iš visą religiją dar yra pas mus, nu, kaip pasakyti,
gyvuoja tokia kaip toks dalykas kaip religija. Ir kodėl, kas čia keisto visam pasauly, ne tik pas mus gyvuoja religija? Na, mano supratimu, tai religija buvo sukurta, kaip čia pasakyti, valdyti tamsią liaudį. Jūs taip manot, kad religija sukurta valdyti žmonės. Kągi, dėkui Audriui, 2-4-3-1-4-3-1 tiems, kas norėtų prie mūsų prisijungti. Ir ką rašo Aidas, rusų stačiatikių bažnyčia neturi tokios problemos, nes tarnautojai gali turėti žmonas. Mantas, krikščionybė Lietuvoje buvo atnešta kardu per prievartą kryžiuočio, buvome patys pagonys. Iš vis nesusipratimas, kaip mes su svetimo religija iki šiol gyvename Europoje, kuo labiau įsivyščiusi šalis, tuo mažiau religinga, sako mūsų klausytojas Mantas. Asta, iš ko tie kunigai išmoksta tai daryti, gal reikia legalizuoti erotinės paslaugas. Tokie mūsų klausytojų pasisakymai, galit taip pat savo pasisakymų praturtint eterį, 2-4-3-1-4-3-1 tiems, kas norit pasidalinti savo istoriją. Priminsiu, istoriją atsispyrėm nuo Birutės Davidonytės aprašytos istorijos, liudijimo moters, kuri papasako apie tai, kad prieš daugiau nei 20 metų iš dvasininko patyrė seksualinę prievartą, na ir po to bažnyčia ėmėsi tyrimo ir mėginsim geriau suprasti, kur tas tyrimas nuves netrukus. Sandra mūsų klausytoja dar įterpdami. Sveiki, Sandra. Labą dieną. Jūs eteri, iš kur skambinat? Aš iš Panevėžio trukdau. Paiko. Aš dabar noriu paklausti, toks polimas vyko visą laiką žodžiu šito klausimu. Ir kodėl nepakvietė šitą redaktorę, kuri jau labai gerai žino, kad ją 16 metų merginai išprievartavo, kad jinai pati kalbėtų, mes juos nematom, galėjo puikiai kalbėti. Tai aš, pavyzdžiui, senas žmogus, man jau 80 metų, ir aš galiu pasakyti tokį dalyką. Nei mamytė, nei tėvelis, niekas mes tokiom tėmom, kai augom, net nekalbėjom. Bet manęs niekas nepaguldyta ant minčių, kaip šitą panelę 16 metų. Kaip čia suprasti, dėl ko šitai pulti ant kunigų, ant tikėjimo. Aš jūsų neįtikina, kad taip gali atsitikti? Ne. Gal ir įtikina, kaip čia pasakyti, jeigu nerimta mergaitė buvo. Bet, pavyzdžiui, man mama tokiom tėmo mes nebuvo, nu, tais laikais, nebuvo kalbos apie tokius, ar ten galima, ar negalima. Mes jau žinojom iš prigimties, mes ėjom į bažnytėlę, džiaugiamės visom, klupodavom, gėlytės barstėm, Dieve, man verkt norisi. Kągi, dėkui Sandrai. 2-4-3-1-4-3-1 tiems, kas norėtų prisijungti. Tadas, sveiki, labai blogai vertinu, nustojom su žmona vaikščioti į mišes, ateinam vieni pasibūti, nors ir per televiziją, per šventes, kada rodo man iškart žiūrinti kunigą, kyla blogos mintis. Tadas rašo mums tokį komentarą. Ką jūs galvojat apie kaltinimus bažnyčiai seksualiniais nusikaltimais, tiksliau bažnyčios tarnams kai kuriems, kaip vertinti atsaką, kaip vertinti reakciją bažnyčios, ar tikite, kad bažnyčia pajėgi tokius dalykus ištirti, išsiaiškinti, kaip vertina civilinės valdžios pastangas padėti tai padaryti, na, daug klausimų kyla ir kaip apskritai vertinat bažnyčios perspektyvas, ar tokios istorijos kompromituoja bažnyčią, ar šitos istorijos kelia abejonių dėl bažnyčios, ar vis dėlto tai yra pavienių bažnyčios didelės struktūros, pavienių tarnų dalykai, kuriuos, na, reiktų taip ir vertinti, neklijuojant dėmes visai struktūrai, visai institucijai. Kągi rašo ir sako mūsų klausytojas Jonas dabar pasakys. Sveiki, Jonai. Sveiki. Verkt norisi išgirdus pensininkus. Kalbant, kad jiems sekso tema būdavo tabu. Tai čia ne kažkokia paslaptis. Tikriausiai čia mūsų visuomenės problema, iš ko mes augam ir pradedam sugebėti kalbėti vienom ar kitom temom. Tai, bet apie pačią situaciją, tai taip tik norisi, kad kuo daugiau būtų tyrimų su tuo klausimu, nes tikrai yra čia atskleista tik mažuma to, kas vyko ar vyksta iš esmės. Ir gaila tų žmonių, bet širdis džiaugiasi, kad tas planas vienai par kitaip yra atskleidžiamas, bet vis tiek labai labai slepiamas. Net nežinau, ko, įdomu,
kad ištirtų žurnalistai jūs ir pasakytumėt, kas čia taip slepia tuos kunigus, kuri čia ta labai suinteresuota grupė, kur čia tie pinigai, nekilnojamas turtas ir panašiai, iš kur kyla kiekam saugumas. Tai nėra viešinamas dar labai. Kągi, dėkui mūsų klausytojui Jonui ir matau iš Kauno arkivyskupas jungiasi Kęstutis Kėvalas, Kauno arkivyskupas, metropolitas. Sveiki, Kęstuti. Sveiki, gyvi. Na, kalbam apie gana nemalonės istorijas susijusią su bažnyčia ir tie kaltinimai bažnyčiai seksualiniais nusikaltimais. Štai klausytoja girdėjo bent jau dalį pasisakymo, kad jo nuomonė yra kažkoks vengimas, slėpimas. Koks bažnyčios požiūris į tai, kas vyksta, į tuos žmonių liudijimus, kurie pasiekia prie žiniasklaidą ar tiesiogiai jūsų ausis ir akis? Pirmiausia, tai norim pabrėžti, kad esame dėkingi žmonėms, kurie liudija. Dėl to, kad ta slėpimo situacija, kurią kalba klausytojas, ir susidaro tas įspūdis tada, kai žmonės tyli. Atrodo, kad pati bažnyčia slepia, tačiau jeigu nėra liudijimo, bažnyčia nėra pajėgi na, žmogų iškalbinti tiek, kad jisai liudytų. Dažnai net nepasitiki bažnyčios institucija. Todėl mes esam dėkingi, kad žmonės kelia dalykus į viešumą ir kalba apie tai. Kas vyksta po to, kai žmonės prabyla, vat konkreti istorija, sakykime, ar tos prieš 20 gerų metų buvusios Kėdainių rajono, kaip arkivyskupė reaguoja bažnyčia, kaip įsijungia tyrimas, kokiu būdu jūs stengiatės išsiaiškinti tiesą ir mėginti suprasti, kas įvyko? Yra bažnyčioje šiuo metu nustatytos gairės, kokiu būdu yra elgiamasi gavus pranešimą. Iš karto tik gavus tam tikrą žinią apie nusikaltimą potencialiai galima buvusi, mes turime pradėti vadinamą iš ankstinį tyrimą. Yra paskiriamas to tyrimo vadovas, taip pat notaras ir tyrimas prasideda tuo, kad mes tyriame tos žinios tikėtinumą. Ar ta žinia, kuri mus pasiekė, yra tikėtina, kad būtų galima toliau tęsti procesą jau baudžiamos tribunolo bylos kontekste. Aišku, iš ankstinį tyrimą pradėjus ir jo pabaiga turi tam tikrą išvadą, kuri yra siunčiama į dikasteriją tikėjimo ir mokslo Vatikane ir laukiamas atsakymas, kaip toliau tęsti šios bylos eigą. Tai šiuo metu yra tokia numatyta procedūra. Kas gresia kunigams, jeigu tas tikėtinumas yra nustatomas ir net Vatikanų patvirtinama, kad tas kunigas gali būti susijęs su seksualinio pobūdžio nusikaltimais ar prieš nepilnametę, ar prieš kažką kitą? Na, prieš nepilnamečius nusikaltimai šiuo metu vertinami nepaprastai griežtai, pačia aukščiausia, galėtume sakyti, na, jau dvasininkui įmanoma paskirti bausmę, jeigu tikrai tai yra įrodoma. Reiškia, išmetimas arba, reiškia, panaikinimas kunigiško statuso. Tai čia jau esant tikrai rimto nusikaltimo prie visų įrodymo išvada. Taip gali būti galbūt kiti niuansai, kada, sakykime, jeigu tokių yra kažkas, kalba būtų apie lengvinančias aplinkybės ar panašiai, bet čia vadinama nulinės tolerancijos situacija, kada jau kunigui pritaikoma tikrai aukščiausia bausmė, jeigu tikrai taip įrodoma. Taip, aš minėjau Arvidui dar mūsų klausytojai, kad atsakysim jo klausimą, kur taisyklės, kaip parašyta, kaip reikia elgtis, yra kažkokie, tai sakykim, nu čia net gal ir parašyti nereikia, ir taisyklių nereikia, mesgi visi sveika protą ir galvą ant galvo, ant pečių turim, bet nu, jeigu klausytojai kyla tokie klausimai, kaip jūs arkivyskupė atsakytumėt? Taip, yra mūsų internetiniuose puslapiuose. Pavyzdžiui, Lietuvos vyskupų konferencija svetainę turi, kur dokumentų skyriuje yra vadinamos gairės,
apsaugai nepilnamečių ir pažeidžiamų asmenų atžvilgių. Tose gairėse yra nurodyta, kada suprantama, kai tos ribos yra peržengtos, kada nusikaltimo, sakytume, jau yra turinys arba aplinka. Ir jų išvardinta, na, sakytume, tokių padalų yra tikrai nemažai, ką mes suprantame nusikaltimu. Ir jos galėtų būti ta žemėlapis, kaip žmonės turėtų orientuotis ir vertinti, ar tai jau esame nusikaltimo aplinkoje. Jūratė, mūsų klausytoją pakvieskim, dar Jūratė skambina. Sveiki, Jūratė. Sveiki. Čia prieš arkivyskupą dar, kur kalbėjo jūsų pašnekovas, jisai skambinė, sakė, jam labai gaila pensininkų, o kažkaip tai jis pamiršta jaunesnę kartą, man kažkaip tai gaila jo, vien dėl to, kad iš kur kunigai dabartiniai yra tokie. Tikriausiai iš tos pačios mūsų visuomenės. Tai buvo Seimo narys šitą dalyką tokį pat darė. Tai žiūrėkit, kažkaip irgi tyliai žurnalistai iškėlė viešumon, bet dabar vėl apslopo tas reikalas. Tai aš manau, kad vyksta teismas, tai ne visai apslopo, mes laukiam, kągi teismas nuspręs. Bet aš pasakyt, kad mes esam iš tos pačios visuomenės. Anais laikais kunigai, tai tikrai buvo aukščiausio lygio. Ten buvo ir susitikimai su jaunimu. Jaunimą mokydavo ir šviesdavo ir auklėdavo. Tai dabar kunigas jis bijo, įsivaizduokit iki tokio absurdo, kad bijo vaikui uždėti ranką net ant peties. Nes iš karto prikabins seksualinį priekabiavimą. O kaip anais laikais, aš pati žinau, aš pati augau ir einu į bažnyčią. Ir būdavo kunigai susikviesdavo vaikus, rodydavo religinius filmus, mes visokius žaidimus žaisdavom, eidavom su kunigais ir krepšinį žaisti, ir kitokius kvadratą žaisdavom. O dabar kas? Tai dabar bijėtų prie to vaiko prisilies, bijėtų jį pakviesti. Dėkui, Jūratė. Ar tikrai kunigai tokios baimės turi šiandien su vaikais tenis ar tinklinį pažaisti? Na, turi tam tikrą turėti atsargumą, tai suprantama, bet yra, na, tose pačiose gairiuose numatyta, kad kunigas, jeigu jisai yra vienas su mažamečiais ar paaugliais, turi turėti šalia kitą suaugusį, kuris, na, yra tas garantas, kad aplinka yra saugi. Čia, na, ir dėl to pačio kunigo, kad negautų kaltinimo, kuris gali būti ir neteisingas. Na, ir sakytume, tos aplinkos, kuri, nu, va, turėtų būti saugi visomis prasmėmis. Tai tos pačios gairės tą apibrėžė ir nurodo. Aišku, kunigai taip pat turi pasirašyti dar dokumentą, kad jis su juom yra susipažinęs, kad skaitė, žino ir apie jas yra girdėjęs, nes tos aplinkos galėtų būti įvairios. Tai bandoma imtis visokiausių priemonių. Nu, matot, šitie nusikaltimo atvejai jie labai ryškiai skamba. Vis tiek mes turime turėti omeny, kad Lietuvoje dirba virs 700 kunigų. Ir jie gerus darbus daro ir vieno, sakykime, potencialiai nusikaltimas, nu, neturėtų mesti visiems kunigams tokios dėmės, kad mes sakytume, kad jie tiesiog nebetinkami dirbti ar su paaugliais ar jaunimu. Tai neperlenkti lazdos turbūt irgi klausytojos geras yra pastebėjimas ir patarimas. Tas svarbu, aišku, galim čia įvairių patarlių rasti ir šaukštas deguto, bet arkivyskupė, kaip lyderis tiem šimtam kunigų ar jūsų vyskupijoje ar kitose metropolijos bažnyčiose, vis dėlto jūs jaučiate palaikymą dvasininkų tam, ką jūs dabar kalbat, ką Vatikanas daro, ar vis dėlto, žinot, viešai visi linksi, o privačiai visi numoja ranka, ar bažnyčia yra supratusi, kad tai yra blogis, kurį reikia mums visiems šiandien išrauti? Taip, aš manau, tikrai supratusi, pirmiausia, tai popiežiaus Pranciškaus asmenyje ryštingai imantis veiksmų.
tai, kad mes turime gairias ir procedūras, kaip turime elgtis, tokiu atveju yra labai didelis žingsnis į priekį. Ko ankstesni ganytojai neturėjo ir dažnai vykdavo interpretacija, ką daryti prie tokių nusikaltimų. Šiandien vis tiek tos gairės mums nepaprastai daug padeda. Tik ką vat, atėjau iš kunigų susirinkimo, kur kunigai uždavė klausimą, o jeigu iš tikrųjų būtų šmeištas, kaip su nekaltumo prezumcija, ar tikrai kunigo gyvenimas baigėsi su tuo sakiniu, kuris nuskamba į eterį, kuris dėja gali būti tiesą sakant ir didžiulė na, kunigoj šmeišto situacija. Tai bažnyčia turi būti... Labai geras klausimas, nes gali būti taip, kad ir nekaltas būt apšmeištas, taip? Tai va tokia situacija dabar yra bažnyčioje. Iš vienos pusės mes esame susirūpinę, kaip padaryti, kad bažnyčia neprarastų to gero vardo, kurį jinai turėjo iš istorijos ir tiek daug žmonėms padėjo ir mūsų krašte tiek daug nuveikė. Iš kitos pusės apsaugoti kunigus, kurie potencialiai gali kiekvieną dieną gauti, na, net ir piktybišką šmeištą, kuris gali tikrai sugriauti žmogaus gyvenimą. Tai va šitas iš ankstinis tyrimas ar svarstymas, ar tikrai toks kreipimasis yra tikrasis, nu, nepaprasto svarbos tampa. Ir aišku, bažnyčioje tokia atsakomybė, kuri reikalinga jungtinių pajėgų interpretuojant tą kreipimąsi. Įtraukiam dar klausytoją vieną. Labą dieną. Labą dieną. Norėčiau keletą komentarų pasakyti. Tai visų pirma, bažnyčia taip kaip ir, sakyčiau, negaliu sakyti, kad nepasitikiu, bet ir nesinaudoju jos teikiamomis paslaugomis, tarkim. Bet negaliu sakyti, kad visi kunigai yra blogi. Savo gyvenime susitikęs ir komercinių kunigų, vadinkim taip, kurie labai mėgsta tą auką, ir tokių, kurie iš tikrųjų atiduoda save žmogui. Ir esu prisimenu du kunigus, kurie psichologiškai labai taiklių žodžius pasakė ir labai įdomiam temom, kur visai net nesitikėjau iš esmės. Tai už tai ir pagarba kunigui. Ir šiuo metu aš šiais laikais matau labai modernius tos kunigus, kurie labai įdomiai pateikia visas savo tas kalbas ir pamaldas praveda labai įdomiai. Žiūrėkit, koks jūsų patarimas trumpas bažnyčiai šitoj keblioj situacijoj, kurią čia arkivyskupas ką tik jums pasakė, kad ir šmeišto nebūtų rizikų ir kad bažnyčios geras vardas nebūtų kažkaip suterštas. Ką daryti šitoj situacijoj? Aš tai žiūrėčiau į tai labiau kaip laisvesnį pasaulį, ar ne, kad tai nebūtų daug labai griežtų dalykų, kad kiek esu girdėjęs dabar, kai vaikus ruošia pirmąją komuniją, yra labai griežti poteriai ir panašiai. Jeigu aš dabar būčiau tikintis, aš eičiau turbūt į liuteronų bažnyčią, kadangi jie turi va būtent tą dalyką, kad jie gali turėti šeimą. Mano atžvilgiu tai yra praturtinantis, papildantis dalykas, kai kunigas tau gali atliepti iš savo patirties tam tikrus dalykus. Tai aš galbūt katalikų bažnyčiai irgi tą patį linkėčiau šiek tiek daugiau laisvės ir tokio modernesnio požiūrį. Tai tie. Minutė iki žinių, arkivyskupė, dėl laisvės ir modernumo. Na, laisvė visada yra geras dalykas, bet matot, laisvė yra ir tame, kad tie vaikai, kurie pirmosios komunijos rengiasi, jie turėtų turėti laisvę pažinti geriausią vakarų civilizacijos paveldą, kurį mes atsinešame jau 2000 metų mąstymo tradicijoje. Tai nepasakyti tų dalykų tam jaunam vaikui, tai iš tikrųjų padaryti jį nelaisvų, žinoti, kas yra geriausia, kaip vesti gyvenimą ir kaip atrasti jame prasmę. Tai... Dėkui jums, ačiū už prisijungimą iš Kauno arkivyskupijos, arkivyskupas metropolitas Kęstutis Kėvalas. Ačiū jums, sėkmės, ir mes grįšim dar prie eterio, tiesa jau su kita tema. Po naujausių žinių likit su mūsų radiju. Dienos klausimas.